Nori keistis darbą susirast. Nu, darbas bus, nu. A čia tai būtų pokytis. Nelyk. Pirmą kartą 40 metų moteris į darbą nuėjo. Ir darbas bus. Roli, nesusprog, bus. Jei kas pasiūlys normalų. O tai daivužė, tai o kas čia? Pasiūlymą kažkas darbo turėtų poniai patiekti. Nu, nepradėsiu gi dabar kokiai Norfui pahalint už minimumą. Nu, žinok, daivužė, nu, nelabai suprantu, iš kur pas ponia kiliminė dulkė šitoks išdidumas. Norfui pahalint. Už minimumą. Roli, nu, ne man. Ta prasme. Tokius darbus atlieka kitos moteris. Nu palauk, o tai, kad tavo vyras pahalina nuo ryto iki nakties sandėliuose, tai čia viskas normaliai. Aukščiau galva, Roli, skyriaus administratorius. Daiva, baldų cecho skyriaus administratorius. Visą dieną tiesiog baldus nešioju, kilnoju, stumdau, ponams į celofaną, į minkštimus suvinioju. Paskui dar pats ir į fūras pakraunu, nes dirikas elektrą ant ekskavatoriaus taupo. Kam tas keltuvas, pakvieskit Rolandą. Sakėj, administratorius. Kai visi normalūs namo išeina, aš dar lieku iššluoti visko, tuliko išplauti ir signalizaciją užstatyti, šviesas dar išjungiu. Va ir visa administracija. Eik tu sau, tai valytojas. I'd go hungry, I'd go black and blue, I'd go crawl.